Šiandien žiniuose. Baisi avarija Maišiagaloje. Žuvo 5 žmonės, 3 iš jų nepilnamečiai. Jau galutinai aišku, kas valdys Vilnių. Tėvinės sąjunga sudarė koaliciją su laisviečiais ir nors abi frakcijos turės po 2 vicemerus, akivaizdu, kad pagal darbų pasiskirstimą visus srautus į savo rankas suims konservatoriai. Šimašininkams atiteks tik trupiniai. Statybų inspekcija išsiaiškino, kodėl lūžo konstrukcija ir griuvo tiltas Kaune. Kaltiesiems gresia baudos, o gal net ir licencijų atėmimas. Mokytis lietuvių kalbos pageidauja tik 10% Lietuvoje dirbančių ukrainiečių. Ir ministras Kreivys sako, kad dėl kompensacijų už elektrą bus sprendžiama gegužę. Baisi avarija Vilniaus rajone ankstų rytą Maišiagaloje sunkvežimiui susidūrus su lengvuoju automobiliu žuvo 5 žmonės, 3 iš jų nepilnamečiai. Iš pradžių dar tikėtasi išgelbėti 6 metukų mergytę. Deja, nuo patirtų sužalojimų mažylės gyvybė užgeso ligoninės reanimacijoje, pranešė policija. Dar 2 vaikai, 8 berniukas bei 17-metis jaunuolis žuvo vietoje. Taip pat žuvo ir 1980-aisiais gimusi moteris bei 1998-aisiais metais gimęs vyras. Visi jie vyko lengvuoju automobiliu. Audi vilkiko vairuotojas buvo blaivus. Jis paaiškino, kad lengvasis automobilis išvažiavo į priešpriešinę eismo juostą ir susidūrė su jo vairuota transporto priemone. Audi palindo po sunkvežimiu, šis nuo smūgio apvirto. Sunkvežimio vairuotojas irgi buvo pristatytas į ligoninę, tačiau po apžiūros išleistas. Avarijos priežastys tyriamos. Pasak kelių policijos vadovo, situacija Lietuvos keliuose vėl blogėja, o dažniausia skaudžių avarijų priežastis – didelis greitis. Nors ir ausis kai kurių vairuotojų pasiekė apie tai, kad rizikuoja savo gyvybės sveikata, tačiau smegenų turbūt dar ne visiems pasiekė ir vėlgi palinkėjimas toks, kad vis labiau susimastytų automobilių vairuotojai, kiti eismo dalyviai apie tai, kaip jie elgiasi kelyje. Dalis vairuotojų išgirdė tą informaciją apie tokias skaudžias pasekmes tiek savo gyvybės sveikatos, tiek praradus vairuoto pažymėjimą, dar kartą susimastis. Praėję metai pagal žūtis Lietuvos keliuose buvo rekordiškai, geri, nes, kaip tikrai buvo didžiausias mažėjimas žūčių, tačiau vėlgi šiemet parodo tas augimas, parodo, kad turbūt per mažai dar skiriame tam dėmesio. Išvažiavimas į priešpriešinę turbūt parodo irgi, kad tai viena iš priežasčių, kuomet įvyksta skaudžius eismo nelaimės, jo labiau, kad tokie susidūrimai dažniausiai būna su labai liūdnom pasekmėm, kuomet būna sunkiai sužalojami arba net žūsta automobilių keleiviai arba vairuotojai. Konservatoriai ir Laisvės partija pasirašė koalicijos sutartį Vilniuje ir sutarė, kad į sostinės vicemerus kiekvieną deleguos po 2 atstovus. Iš esmės mes turim 28 narių koaliciją iš 51, tai leidžia mums turėti tokią stabilią, dirbančią daugumą, pirmiausiai grįsta ideologiniais panašumais ir supratimu, kaip miestas turi vystytis. Dėl kuravimo sričių irgi esame susitarę, kad Laisvės partija prisėmė atsakomybę ir kuruos nešdami lyderystę iki mokyklinio bendrojo ugdymo srityse, taip pat jaunimo srityje ir sporto ir sveikatinimo srityje. Na, o Tėvynės sąjungos frakcija ir komanda bus atsakinga už, visas kitas sritis. Tai yra miesto visą vaizdą, įvaizdį sudarančios sritis, kaip miesto plėtra, infrastruktūra, energetika, socialiniai reikalai, sveikata, kultūra ir iš tikrųjų platus portfelis bus mūsų kuruojamo srityje. Noriu pasidžiaugti, kad mieste, kuriame tikrai netrūksta dalykų, kurie turi būti užbaigti, pratesti, turime eiti į priekį, susitarėme dėl bendrų darbų ir labai džiaugiuosi, kad Laisvės partija dirbs kartu su konservatoriais tam, kad miestas judėtų į priekį. Ne, komiteto pirmininku nebūsiu jokiu ir plėtros komitete nebūsiu irgi. Akivaizdu, kad nors formaliai vicemerų bus polygiai, tačiau jų svoris nebus toks pat, mat visas svarbiausias rytis į savo rankas Vilniuje suims konservatoriai. Laisviečiams palikti su gerokai mažesniais pinigų srautais susiję miesto reikalai. Kol kas kandidatai į vicemerų pareigas neįvardyjami. Tos pavardės dar yra derinamos, kai kurios galbūt yra žinomas, bet norim iš tikrųjų visam pakete įvardinti ir turėti iš jūsų papildomą dėmesį šiek tiek vėliau. Tai stengsimės, kad iš tikrųjų pirmajam tarybos posėdžiui, kuris bus balandžio 26 dieną, jau galbūt ir patvirtinti daugumą, bent 3, kaip esame sutarę, bet dar tiesiog ne visus atsakymus iš žmonių esame gavę dėl jų sutikimo, nes, kaip minėjau, tai nebus politikai, tai bus pirmiausiai
tam tikrų sričių specialistai ir na, valstybės tarnautojai, nors ir skiriami politinio pasitikėjimo pagrindu. Tai dar šiek tiek turim laiko, jį išnaudosime ir startuosime su komanda balandžio 26 dieną. Sostinės savivaldybės administracijai vadovaus Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų atstovas Adomas Bužinskas, kurį skirs nebe taryba, o pats meras. Anot išrinktojo Vilniaus mero jau sutarta ir dėl darbų programos. Didesnis dėmesys, bent jau pirmaisiais metais, bus skiriamas visų pirma, aišku, transporto sričiai, tvarkant, gerinant mūsų judėjimo infrastruktūrą, gerinant viešąjį transportą, siekiant, kad vilniečiai iš tikrųjų jaustųsi judėdami mieste patogiau. Išskirtinis dėmesys, tiek politinis, tiek administracinis, bus skirtas mūsų svarbiausiam projektam, kurie yra pradėti arba kurie artimiausiu metu bus pradėti. Tai yra nacionalinis stadionas, nacionalinė koncertų salė, kino paviljonas naujovė, kurią mes sieksime pastatyti ir turėti Vilniaus mieste per ateinančius 4 metus. Be abejo, didelis dėmesys bus skiriamas švietimo sričiai, tie darbai, kurie yra pradėti tiek infrastruktūros srityje, tiek ugdymo kokybės gerinimo srityje vėlgi bus tiesiami. Tarp uždavinių projektai Gariūnų gatvėje, tunelis į Tarandę, Nemenčinės plento likusios atkarpos rekonstrukcija, taip pat 159 naujų autonominės ridos troleibusų pirkimas, A juostų bei dviračių takų plėtimas, be to minimas darželių skaičiaus didinimas, tarptautinio bakalaureato mokyklų tinklo plėtimas, naktinio biuro, rengiančio Vilnius visą parą strategiją įsteigimas. Taip pat programoje strateginių objektų bei naktinės ekonomikos vystimas, kultūrinio patrauklumo didinimas, gamtos puoselėjimas, įtraukios miesto valdymo praktikos. Tarp uždavinių nurodomas ir siekis iki 2030-ųjų tapti nulinio poveikio klimatui miestu, ketinama inicijuoti programą skirtą ilgalaikių benamių apgyvendinimui. Į klausimą, ar bus tęsiamas didžiulės gyventojų aistras kurstantis, specialistų prieštaringai vertinamas sostinės gatvių siaurinimas, naujasis meras atsakė taip. Pirmiausia, mes skirsime dėmesį tam, kad ta gatvė infrastruktūra atitiktų tam bent jau minimalų kokybinį lygmenį ir tada mes darysime viską, kad tas mūsų gatvių vaizdas arba bendrai žiūrint visą infrastruktūrą būtų kuo panašesnė į vakarų Europos miestus, kuo mažiau Minsko ir kuo daugiau Berlyno arba Briuselio. Be to, Vilniuje numatyta tęsti stoties konversijos projektą, atnaujinti derybą su vyriausybe dėl konferencijų centro steigimo, su vyriausybe ir žydų bendruomenė ir dėl sporto rūmų sutvarkymo. Dauguma naujos sudėties Vilniaus taryboje sudaro 28 nariai, 19 konservatorių ir 9 Laisvės partijos frakcijos nariai. Iš viso taryboje yra 51 narys. Kleboniškio arba Alfonso Meškinio tilto per Nerį konstrukcijos griūties priežastis tyrusi statybų inspekcijos komisija konstatavo, kad incidentą lėmė kelios priežastis. Esminis pažeidimas – tilto ardymo darbų technologijos nesilaikymas. Darbai buvo vykdomi nesimetriškai, ardymo darbai buvo vykdomi netolygiai, dėl to neišlaikyta pusiausvyra sukėlusi griūti. Esminis turbūt pažeidimas buvo avarijos darbų technologijos nesilaikymas. Tai darbai buvo vykdomi nesimetriškai, dėl ko ir galėjo kilti šitą avariją. Taip pat tyrimo metu buvo nustatyta, kad buvo dvigubai mažesnis armatūros kiekis konstrukcijose, negu buvo numatyta tarybiniais laikais rengtame projekte, kas ir taip pat lėmė šią griūtį. Dar nustatėme statybos dalyvių darbų vykdymo pažeidimus, veiklos vykdymo pažeidimus, tiek rangovo, tiek rangovų, subrangovų paskirtų statybos vadovų. Netinkamai buvo pildoma dokumentacija. Avarijos įvykimo metu, pačios avarijos, kada įvyko pati avarija, statybėtė net nebuvo kvalifikuoto statybos vadovo. Tas, kuris buvo paskirtas, buvo tuo metu išvykęs, atostogavo ir atestoto, kvalifikuoto asmens avarijos vietoje tuo metu nebuvo. Labai gaila, tačiau dėja tenka pripažinti, kad nepakankama matyti kontrolę, galbūt ir iš mūsų, tai kad subrangovinė organizacija Vilniaus BDT, kurie griovė tą tiltą, dėja nepilnai išlaikė simetrijos principą ir dėl skirtingų svorių skirtingose pusėse tą atramą lūžo. Tik tai norėčiau dar kartą pabrėžti, kad pagal ekspertų išvadas, tai jeigu būtų armatūros buvę tiek, kiek turėjo būti, tai būtų to įvykio nebuvę.
O visos kitos išvados, kurios yra paminėtos priežastys, jos nėra reikšmingos, sakysim, dokumentacijos. Taip, tai yra pažeidimas, tai ir teisės aktų kažkoks tai nesilaikymas, tačiau dar mes išnagrinėsim, kodėl taip atsitiko. Statybvietė yra didelė, objektas stambus, tų reikalavimų yra labai daug, stengiamės jų laikytis. Deja, kartais taip atsitinka, kad ne viskas pavyksta. Pagal mūsų sutartį mes buvom perdavę statybvietę subrangovui. Subrangovas, kaip patyręs, kaip Lietuvoje vienas geriausių griovėjų, paskyrė savo atsakingus asmenis. Jisai parengė technologijos projektą, parinko ir kaip specialistas jisai numatė visas galimas rizikas. Tai iš esmės tų priežasčių, kad taip atsitiks ir panašiai, mes visų ir negalėjom numatyti, nes tam ir samdėm patyrusius specialistus. Pasak statybų inspekcijos, nustačius pažeidimus, už juos darbų vadovams gali būti taikoma administracinė atsakomybė, bauda iki 1000 eurų, o rangovui šiek tiek mažesnė. Baigusi tyrimą inspekcija taip pat kreipsis į statybos sektoriaus vystymo agentūrą dėl statybų dalyvių veiklos įvertinimo. Šiuo atveju gali būti taikomas ir kvalifikacijos atestatas. Stato stabdymas, rangovų ir kitų darbuose dalyvavusių įmonių veiklos apribojimas. Bet turbūt ne administracinė atsakomybė, didžiausias yra įvertinimas, o statybos sektoriaus vystymo agentūros, kurie turi teisę stabdyti kvalifikacijos atestatus ir iš viso stabdyti jų veiklą tiek rangovų, subrangovų bei jų paskirtų statybos vadovų. Nu, tikiuosi, kad mūsų darbuotojų atlikti veiksmai nebus įvertinti taip, kad tai būtų kažkokia tai priežastis, kad ar veiklos testinumui, o kad baudos kažkokios bus, matyt, kad bus žmogiška klaida labiau, nes visgi reikia pripažinti, kad patys sudėtingiausiai etapai griovimo buvo jau praeiti, tai yra virš upės, kur yra žymiai sudėtingiau ir meteorologinės sąlygos ir atstumas nuo atramų, tai greičiausia tai yra, kaip sakant, gal ir kažkiek atsipalaidavimas, kai lieka paskutinis etapas, kai jau bandoma viskas, jau visi apsidžiaugia, kad viskas pavyko, tai tada ir atsitinka matyti tokios priežastys. Na, aš tikiuosi, kad mes su institucijomis aiškinsim ir tai tikrai nėra įmonės visos veiklos apimtyje šitie dalykai, tai manat, aš tikiuosi, kad tai bus į tai atsižvelgta ir tikrai nebūsim baudžiami pagal tokius griežtus reikalavimus. Vieno iš svarbiausių šalies tilto avarija įvyko vasario 14 dieną. Tilto per Nerį konstrukcijos demontavimo darbus atlieka bendrovė Kauno tiltai. Įgriuvusi konstrukcija demontuota per kelias savaites, dėl šių darbų buvo laikinai ribojamas eismas greta esančiais tiltais. Meškinio tiltas per Nerį Kaune iš dviejų tiltų pertvarkomas į trijų dalių. Pernai pavasarį atidarytas naujas šiaurinis tiltas, vidurinis bus nugriautas ir jo vietoje statomas naujas, o pietinis bus iš esmės rekonstruojamas. Matyt, kažkas netliko savo darbų. Kažkas tai turi kontroliuoti juos. Be atsakomybės, aišku, dirbu. Poreikį mokytis lietuvių kalbos jaučia tik 10% į užimtumo tarnybą besikreipusių karo pabėgėlių iš Ukrainos. Iš visų 23 tūkstančių šiuo metu Lietuvoje dirbančių ukrainiečių, poreikį mokytis lietuvių kalbos išreiškia 2,3 tūkstančio žmonių. Visi kiti apie tai nei svarsto, nei galvoja, bet to norintiems išmokti lietuviškai, kyla sunkumų rasti kokybiškų kursų, gauti mokymosi priemonių, ypač provincijoje. Vienur lėšų tam trūksta, kitur jos nepanaudojamos. Metų gale į biudžetą grįžo 300 tūkstančių iš 800 tūkstančių eurų savivaldybėms skirtų lėšų kalbos mokymui. Didžiausios sumos grįžo iš didžiųjų miestų savivaldybių. Nuotoliu mokytis nenorima, lektoriai neturi kompetencijos lietuvių kalbą dėstyti nelietuviui. Valstybinės lietuvių kalbos inspekcijos duomenimis pernai ir šiemet žemiausios kategorijos lietuvių kalbos egzaminą laikė tik 14 ukrainiečių 10 savivaldybių. Didžioji dalis karo pabėgėlių mokytis lietuviškai nenori, nes jie neturi tikslo likti šalyje. Tikisi netrukus grįžti namo. Poreikio mokytis lietuviškai neturi mamos auginančios vaikus ir niekur nedirbančios, bendraujančios daugiausia su savo bendruomenės nariais pensinio amžiaus žmonės. Vis tik karui užsitęsus ketinančiųjų pasilikti daugėja, nes dabar pabėgėliai pradeda suvokti, kad tai gali užtrukti kelerius metus statymą iš naujo vertinti savo galimybes ir perspektyvas. Taip nutiko pavyzdžiui su baltarusių opozicijos atstovais atvykusiais į Lietuvą po 2020-ųjų Aleksandro Lukašenkos numalšintų demonstracijų. Realiai tik dabar jie pradeda ieškoti savo vietos Lietuvos visuomenėje.
Praėjus pusėj metų po karo užimtumo tarnyba atliko apklausą į ją besikreipusių ukrainiečių, ar jie planuoja likti Lietuvoje. Tuomet apie pasilikimą galvojo maždaug 15% ir dirbančių, ir nedirbančių apklaustųjų. Šių metų kovą pakartojus apklausą jau 32% ukrainiečių sakė savo ateitį siejantį su Lietuva. Anot užimtumo tarnybos vasarį Lietuvoje dirbo daugiau kaip 23 tūkstančiai, o darbo ieškojo dar beveik 4 tūkstančiai ukrainiečių. Pernai Lietuvoje gyveno 189 tūkstančiai užsieniečių, jie sudarė beveik 7% visų gyventojų. Vyriausybės sprendimai ar pratesti kompensacijos gyventojams už elektrą bus priimti gegužę, kai bus aiškesnė kainų dinamika, sako energetikos ministras Dainius Kreivys. Jeigu dabartinė situacija nesikeis, kompensacijų jo teigimu neprireiks. Pirmąjį šių metų pusmetį už elektrą gyventojams valstybė padengė iki 28,5 cento už kilovatvalandę, tačiau nekompensuojama žemiau 28 centų tarifo ribos. Šių metų biudžete subsidijoms už dujas ir elektrą skirta 812 milijonų eurų, nors finansų ministrė Gintarė Skaistė anksčiau nekartą sakė, kad tiek lėšų neprireiks. Prezidento patarėja Irena Segalovičienė yra teigusi, kad antrąjį pusmetį valstybė turėtų tęsti kompensacijų mokėjimą. Pasak jos, nuo Liepos galėtų būti kompensuojama tik už dalį suvartotos elektros, pavyzdžiui, iki 150 kWh per mėnesį. Lietuvos energetikos agentūros duomenimis balandžio 7-13 dienomis vidutinė elektros megavatvalandės kaina siekia 43 eurus arba 4,3 cento už kilovatvalandę. Ateinančią naktį vietomis, rytoj dieną daug kur trumpalaikis negausus lietus. Naktį vėjas iš pradžių nestiprus, vėliau stiprės, bus šiaurės rytų šiaurės. Oro temperatūra naktį 3-8, rytoj dieną jau 11-16 laipsnių šilumos. Pasidairykime pas kaimynus, rytoj Latvijoje nepastoviai debesuota 14 laipsnių šilumos. Estijoje giedra, bet kiek žvarbom, diena bus 11 šilumos. Debesuota ir apniukę, o vakare gali palyti Varšuvoje. Čia sušils iki 16 laipsnių. Kyjive termometro stulpeliai vidurdienį rodys 14 laipsnių šilumos, bus debesuota.